Sveiki, gyvi ryto su spauda kviečia kartu pradėti naują savaitę. Šiandien jau gegužės 21-oji, o ji UNESCO sprendimu paskelbta kaip pasaulinė kultūrų puoselėjimo diena, kurios tikslas labai kilnus – išlaikyti įvairių tautų savitumą, įvairovę, jų laisvę ir bendradarbiavimą, ypač atkreipiant dėmesį į tautinių mažumų likimą, jų kalbą bei tradicijas globalėjančiame pasaulyje. Nuo daugiau istorinių gegužės 21-osios faktų prisiminsime iš karto po laikraščio apžvalgos. Savaitraštis Veidas šiandien jau 15 kart pateikė Lietuvos universitetų 2012 metų reitingus. Šiemet valstybiniai ir privatus universitetai vertinami net pagal 93 kriterijus. Jau ketvirtus metus iš eilės pirmoje reitingų lentelės vietoje Vilniaus universitetas, antrojoje Vilniaus didžiojo universitetas, ir ketvirtus metus iš eilės trečiąją vietą užima Mykolo Romerio universitetas. Šiemet Kauno universitetas iš antrosios nusileido į ketvirtąją, o penktojoje liko Vilniaus Gedimino universitetas. Savaitraštyje pateikiamas ir universitetų išsidėstymas pagal atskirus vertinimo kriterijus. Šiandien vis daugiau valstybių energetikos institucijų domisi alternatyviosios energijos šaltiniais – vandenyno bangų ar geoterminė energija, kurios papildytų sengančius iškastinio kuro gaminamos energijos aruodus. Savaitraščio Veidas publikacijoje ar dar liko alternatyviosios energetikos alternatyvų, cituojama Neapolio profesorius Sergio Olgiačio mintis. Galbūt atėjo laikas vietoje alternatyviųjų energijos šaltinių pradėti ieškoti alternatyviųjų gyvenimo būdų. Kuriant reklamas, nereikėtų įkvėpimo semtis iš jau sukurtų. Daugelis kūrybinių darbuotojų linkia analizuoti kolegų darbus, ieškoti juose naujų idėjų. Šitoks kelias riboja kūrybiškumą, reklaminiai sprendimai tampa panašus, teigia Kristina Knight, reklamos agentūros Ingo kūrybos direktorė, Lietuvos reklamos festivalio Adrenalinas komisijos pirmininkė. Interviu su ja skaitykite Verslo žiniose. Respublika rašo, jog vakar pavakarę nuo Vilniaus rotušės link vyriausybės rūmų pajudėjo procesija skirta paminėti laisvės nuo mokesčių dieną, švenčiama jau nuo 1993 metų. Šalies mokesčių mokėtojai pagerbti tradiciškai, eisenoje velkant simbolinį mokesčių naštos akmenį, kuris, pasak Liberalų sąjungos pirmininko Algio Čepliko, šiemet sveria apie 30 milijardų litų, tiek kiek šalies gyventojai sumoka mokesčių į biudžetą. Rašinys nuvilktas mokesčių naštos akmuo. Nuo Vilniaus diena tarp gausios savaitgalio sostinės renginių puokštės mini ir Vilniaus rotušėje penktadienio vakarą įteiktus apdovanojimus geriausių spaudos fotografijos darbų autoriams. Konkursui fotografiją šiemet pristatė 143 spaudos fotografai. Nuo štai naujienų kategorijoje triumfavo Vilniaus dienos fotografas Gediminas Bartuška su buvusio ūkio ministro Dainiaus Kreivio nuotrauka. Lietuvos ryto priede vartai klausima, kaip turi atrodyti šiuolaikiška biblioteka. Ar tai galėtų būti Saulėtekio studentų miestelyje iškilęs vienas moderniausių ir įdomiausių pastatų Vilniuje, savo provokuojančią išraišką prilygstantį Zahos Hadid projektuotam Guggenheimo muziejui. Skirtumas tik toks, kad Hadid projektas liko popieriuje, o Paleko archstudijos suprojektuotas Vilniaus universiteto mokslinės komunikacijos ir informacijos centras jau baigtas statyti. Per 600 lankytojų išsigalėsianti priimti biblioteka bus viena didžiausių Baltijos šalyse. Nuo Lietuvos žinios, kaip ir dauguma šio ryto dienraščių, kviečia prisiminti ne tik visoje Lietuvoje, bet ir užsienio šalyse, tarp jų ir Gruzijoje, šeštadienį nuskambėjusią gatvės muzikos dieną. Šio muzikinio renginio metu esą kaip niekada buvo daug šypsenų, smalsių žvilgsnių ir žinoma muzikantų, kurie džiaugiasi tarsi specialiai užsakytų orų ir puikiais klausytojais. Na ir apie Lietuvos futbolo pasaulį iš Respublikos, kurioje rašoma, jog Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro finale nei Vilniaus Žalgiris, nei Panevėžio ekranas įvarčių neįmušė. Po 11 metrų baudinių serijos 3-1 laimėjo vilniečiai. Na ir keletas gegužės 21-osios istorinių įvykių. Šią dieną 1502 metais ispanų admirolas Žuanas de Nova Castela, tarnaujantis Portugalų laivynę, plaukdamas iš Indijos, atrado negyvenamą salą. Nu, pagal ortodoksų bažnyčios tradicijas, gegužės 21-oji minima kaip Šventosios Elenos diena. Ta sala ir buvo pavadinta jos vardu. 1904 Paryžiuje įsteigta tarptautinė asocijuoto futbolo federacija FIFA. Lietuvos sporto lyga FIFA nare tapo 1923 metais, o atkūrus nepriklausomybę sugrįžo ją 1991. Gegužės 21-ąją 1939 didžiajam Lietuvos krepšinio aistruolių džiaugsmui atidaryta Kauno sporto halė, pirmoji specialiai krepšiniai pastatyta arena Europoje. Na ir taip pat Kaune 1919 metų pavasario dieną, šią 21-ąją gegužės taip pat
atidarytas Tautos teatras, kurį įkūrė pedagogas režisierius Antanas Sutkus. Iki 1924 metų veikusiame teatre dalis statytų spektaklių buvo sukurti lietuvių dramaturgų. Beje, teatre dirbo ir garsus kompozitorius Juozas Tallat Kelpša. Kągi, tiek šiandien, gero pirmadienio ir iki susitikimo rytoj.